Vertinant KGB archyvus, pirmiausia, turbūt reikėtų panagrinėti šiuo metu vis dažniau plintančią versiją, kad ten gali būti specialiai paliktų suklastotų dokumentų. Neva KGBistai paliko kažkokius tai neteisingus užrašus ar neteisingas pavardas tam, kad suklaidintų būsimą Lietuvos valdžią ar Lietuvos piliečius. Šita versija iš tikrųjų nėra nieko patvirtinta ir jinai netitinka tikrovės vien dėl paprastų istorinių dalykų. Mes matome, kad KGBistai iš tikrųjų nenumatė Lietuvos nepriklausomybės nei ten 60-metį, 7-metį, tuo laikotarpiu, nes matom, kad ir ne 90-91 metais jau ir atkūrus paskelbus Lietuvos nepriklausomybę, jį atkuriant net po sausio 13-os tų krūvinų įvykių, jie toliau dirba savo darbą, tiesa, labiau slaptinti, labiau sudėtingom sąlygom, dalį archyvų išvežė į Maskvą pagal nurodymus, tačiau jie vis tiek dirba savo darbą. Ir akivaizdu, kad jie nesitikėjo Lietuvos nepriklausomybės, labiau Sovietų imperijos griuvimo, nes, kaip prisimename, Rugpjūčio pučą dalyvavo vienas aktyviausių veikėjų buvo Kriučkovas, tuometinis visos Sovietų sąjungos KGB vadovas. Ir akivaizdu, kad tokių nurodymų, kad gal reikėtų trauktis ir panašiais, nebuvo davęs jokiems savo padaliniam, to pačiu sovietų Lietuvos KGB struktūrai. Visa tai, ką mes matėme po Rugpjūčio pučio, buvo skubus KGBistam, likusiam KGBistams netikėtas istorijos virsmas. Ir jie bandė naikinti dokumentus, užsidarė dar kažką, klastotėm tikrai nebuvo jiems laiko iš esmės. Tai patvirtino galų gale, kad nerastas nei vienas dokumentas, kurį būtų galima laikyti kaip klastoti. Čia buvo daug nemažai tarimų kilę visuomenė ar politiniams veikėjams, paskelbus KGB agentų žurnalą, tokį vienintelį likusį. Bet iš tikrųjų šį žurnalą pakankamai ilgai tyrė Valstybės saugumo departamentas ir atidavė archyvam, nenustatęs, kad tai būtų klastoti. Daugiau tokių įrodymų ir apsitai visą istorinę įgą mums leidžia teikti, kad šita versija yra, jog KGB specialiai palikinėjo klastotės, numatydama Lietuvos nepriklausomybę yra neteisinga. Nepaisant to, į KGB archyvus reikėtų žiūrėti kritiškai, kaip ir apsitai, bet kurios istorinius šaltinius reikėtų žiūrėti kritiškai dėl tam tikrų priežasčių. Pirmiausia, turim suvokti, kad KGB buvo sovietinio komunistinio propagandos mechanizmo dalis. Svarbi dalis, kuri taip pat skleidė propagandą ir dažnai daiktus vadindavo pagal savo terminologiją, o ne apversdama, dažnai juoda apversdama baltur panašiai. Todėl, skaitant jų bylas, nepatyręs tyrėjas gali susitikti su tokiu nespecialiai paspęstais pastais, bet su savo nežinojimu, kurie paskui sukelia tam tikrų problemų. KGB dokumentai yra labai svarbus istorinis šaltinis, tačiau, kaip jau minėjau, jį reikia vertinti kritiškai ir negalima paimti grinų faktų ir perdėti tiesiai į istorijos tyrimą, nes galima padaryti labai daug rimtų klaidų. Kaip pavyzdžiui, 53 metais KGB savo ataskaitose partiniam struktūrom Maskvai rašo, kad partizanai sunaikino, čia jų žodynas sunaikino apie 13 tūkstančių žmonių. Čia nevardino kokie, ten NKVD, stribai ir panašiai. O jau 85 metais, po 20 metų su viršum, jie tą skaičių padvigubino iki 25 tūkstančių. Tuo metu, kaip tik visuomenėje skleidžiama buvo propaganda, kad partizanai labai daug naikino civilių gyventojų, šeimų, vaikų žudė ir taip toliau. Ir tas skaičius nuolatinai vis augo ir didėjo. Tuos dalykus reikia matyti ir aiškių skaičių paėmimas, jis turi būti vertinamas viso istorinėje aplinkoje. Taip pat aš sakyčiau, kad reikėtų labai atsargiai vertinti ir KGB agentų formuluotės, nepaimti tiesiogiai iš jų parašyto formuluotės ir perdėti istorinį tyrimą, nes iš tikrųjų tai, ką KGB vadindavo savo agentais, realiai gyvenime ne vis laik tai pasitvirtindavo. Iš tikrųjų matome
dalį žmonių, kurie buvo vadinami KGB agentais, bet vyresnis tyrimas parodo, kad jie nesuteikė jokios informacijos KGBistom arba suteikė tą informaciją, kuri neturi jokios iš tikrųjų reikšmės ir nepadaro jokios žalos aplinkiniams žmonėms ir visuomeniai. Kodėl jie buvo žaisti kaip KGB agentai, galima įvairiai spėlioti. Galbūt dalis jų manė taip, kad sutiks bendradarbiauti ir taip apklaus KGB, nuo jų bus atstojama. Bet vėliau pamatė, kad ne, jie vis dėlto pasirinko dorovingą kelią. Dalis galbūt buvo rašyta silpnumo akimirkoje, kai suabejojo tardytojas, pamanęs, kad va, čia yra vertingas agentas, būtinai reikia rašyti. Žodžiu, tokius dalykus reikia tirti. Be abejo, yra labai daug, nenoriu čia teisinti KGB agentų, yra labai daug KGB agentų, kurie iš tikrųjų buvo labai svarbi KGB veiklos dalis ir tiek informacija ir būtent vienas iš partizanų vadų, Adolfas Ramanauskas Vanagas, savo prisiminimuose rašė, kad šnipas, tai yra šiuo atveju būtų agentas, yra baisus tautos išgama, aišku, su kuriais partizanai, tiesąkant, labai rimtai kovojo ir juos naikino. Bet, kaip jau sakiau, istorija buvo labai sudėtinga, buvo tiesiog labai daug visokių painių niuansų ir negalima vienareikšmį jo žiūrėti. Lygiai taip pat, kaip, sakykime, ta pati istorijos tyrėja pagarsėjusi Vanagaitė, pamačiusi KGB byloje, kad Adolfas Ramanauskas Vanagas pavadintas irgi KGB agentu, tai paskelbė pasaulį visiškai neišsiaiškinusi nei aplinkybių, nei kokių. Iš tikrųjų, mes nežinome, ar ten Adolfas Ramanauskas Vanagas sutiko tuo metu, ar nesutiko, bet aš tai vertinčiau kaip karinę gudrybę, jį suėmė už mokinių politinius veiksmus, o jis jau buvo tuo metu pasiruošęs vykti į mišką, įsigijęs ginklų. Be abejo, tokiu atveju labai yra politinė būtybė labai aiški, sutikta, aš jums sutinku, jie paleidžiamas ir jis išeino kovoje ir 10 metų už nepriklausomą Lietuvą. Taip pat yra tokių sudėtingų atvejų, kaip, sakykime, buvo stribų, kurie buvo sąmoningai pasiųsti partizanų, su partizanų žinia, dirbti partizanų naudai ir iš tikrųjų rizikavo savo labai rimtai gyvybę. Bet jie yra patekę per įstribų sąrašus. Tai vėlgi, tokių atvejų nėra daug, bet taip pat jų yra ne vienetai. Toje mus ir visus nusakliai vadinant stribais, kai kurių asmenų atžvilgių tai gali būti itin neteisinga istorinė išvada. Skaitant KGB bylas, svarbu suvokti tokius paprastus dalykus, su kuriais susidarė, pavyzdžiui, net ir šiandieninis tardytojas, prokuratūros tardytojas, policijos tardytojas, kad bet kuris tardomasis, jo suteiktos žinios turi būti vertinamos taip pat labai kritiškai. Nes ir šiais laikais tardytojas turbūt iš vieno liudininko nedaro išvadų apie bylos baigtį. Tas liudininkas gali pasakyti ir netiesą, gali bandyti dalį savo vadinamosios kaltės perleisti kitam ir taip toliau. Disidentai ir patyrę partizanai mokė jaunesnius savo kolegas, kad iš tikrųjų atlaikyti tardymų ypač pirmaisiais okupacijos dešimtmečiais buvo labai sudėtinga, kai vyko kankinimai ir taip toliau, todėl neišvengiamai kažką žmogus vis tiek pasako. Todėl mokė juos, kad reikia kalbėti tai, ką KGBistai žino. Pavyzdžiui, apie jau suimtus partizanus ar disidentus, žuvusius ir taip toliau. Ta partizanų netgi galėjo taisyklė, kad būtų gerai išsilaikyti, nepasakius visų žinomų dalykų, bent 2-3 paras, kad kolegos partizanai galėtų pasitraukti iš bunkerio, susirasti kitą vietą, žodžiu, galėtų visi saugiai pasitraukti. Todėl į visus tardymo protokolus žiūrint, taip pat reikėtų vertinti daugybę visų aplinkybių, žmogiškų, istorinių, įvertinti netgi to tardytojo asmenybę, gal jisai nori kažką ir prikurti savo naudai, gaunant apdovanojimą ar žvaigždų ten pečiuose, taip pat ataskaitas Lietuvos KGB rašydavo Maskvai, taip pat stengdamiesi pagražinti savo darbus. Nu, tai tokie žmogiški dalykai, kurie vyksta ir šiandienos gyvenime, ir visą tai vertinant, kaip jau archyvus reikėtų visą tai atsižvelgti.